jis mėgo vaikščioti vienas pagal Kiplingą. Scenarijaus autorius Erdmanas, režisierius Sniško Blotstaja, dailininkas statytojas Trusovas, kompozitorius Geliksmanas. Filmą lietuvių kalba įgarsino aktoriai Aurelija Mikušauskaitė, Barbara Abramavičiūtė, Petras Likša, Algirdas Paukštaitis, Balys Bratkauskas, Juozas Jaruševičius. Lietuvos televizijos studija. Tai buvo, tai atsitiko drėgname laukiniame miške. Tai senais laikais, kai naminiai gyvuliai dar buvo laukiniai. Laukinis tada buvo ir katinas. Jis visur mėgo vaikščioti vienas. Žmogus taip pat buvo laukinis. Paprastai keistas buvo žmogus. Ir niekada jis nebūtų tapęs tikru žmogumi, jeigu ne moteris. Ką tu čia veiki? Aš čia gyvenu. Ir laukinis gi tu gyveni tokioje drėgmėje. Eime, štai kailis, apie tokį aš jau seniai svajoju. Tavo namas. Nusivalyk, mielasis, kojas. Tegul pas mus būna švaru. Ar netiesa, jauku? Labai. Toje užkursiu ugnį. Tai buvo pirmasis laužas pasaulyje, užkurtas moters rankomis. O mano draugai, o mano priešai, nujaučia mano širdis, ne prieš gerą vyras ir moteris užkūrė tokią šviesią ugnį. Pamatysite, ateis nelaimė. Eisiu pasižiūrėti, o paskui papasakosiu. Man atrodo, tenai gera. Katinė, eimi su manim. Na, ne. Aš katinas, mėgstu vaikščioti vienas ir einu ten, kur noriu. A, tuomet aš tau nedraugas. Aš negaliu ateiti, ja? Aš katinas ir vaikštinėju ten, kur noriu, kur sugalvoju. Naktį nemato akis, akis, piktas priešas galanda dantis, dantis, kaulė, sakyk, sakyk, kas per svečias atvyks.
iš laukinio miško, laukinis padarė. Ko tau reikia? Pasakyk, mano priešė, mano priešo žmona, kas čia? Taip maloniai kvepia vidury šitų laukinių miškų. Čia. O, mano priešė, mano priešo žmona, numesk dar tokį pat kaulą. Jeigu tu naktimis saugosi mūsų olą, na ir padėsi mano vyrui medžioti, aš tau duosiu tiek kaulų, kiek tu tik tai panorėsi. O, ji labai protinga moteris. Labai. Vis dėlto aš protingesnis. O, mano draugė, mano draugo žmona, aš visada padėsiu tavo vyrui medžioti ir saugusiu naktimis jūsų olą. Ach, koks kvailas šuo. O ką čia reikia laukinių šuo? Jo vardas jau ne šuo, o pirmasis draugas. Ir jis liks mūsų draugu amžinai. Kai eisi medžioti, veskis ir jį kartu. Abui. Ieškok! Šio laukinis šuo dar negrįžo. O? Eisiu pažiūrėti. O paskui papasakosiu. Katinė, eime su manimi. Ne, aš katinas. Ir mėgstu vaikščioti vienas, kur sugalvoju, ten ir einu. Laukinis padarė. Ko tau reikia? Tu mano priešas, mano priešų žmona. Atsakyk man, kur laukinis šuo? Tu ne šuns atėjai čia, o šieno. Štai, tos skanios žolės, kurią išdžiovinau prie ugnies. Taip, tu teisi. Duoki man šieno. Ji labai protinga. O mano ponia, mano pono žmona, už šį kvapnų šieną, aš amžinai būsiu tavo vergu. Nešiok jį, niekada nenusimk. Ir tris kartus per dieną tu esi šitą kvapnų šieną. Oi, koks kvailas tas vargšas arklys. Kad čia reikia laukinis arklys. Dabar jis ne laukinis arklys, o pirmasis tarnas. Ir nuo šios dienos medžioti josi ant žirgo. Žiūrėk, kas eina. Įdomu, kas čia dabar bus? Nieko ypatingo ir nieko įdomaus. Įsitikinęs, kad dabar pasikartos ta pati kvaila istorija su šienu.
ką čia veikia laukinė karvė? Ji dabar vadinasi ne laukinė karvė, o gardaus pieno davėja. Nieko skanesnio nesugėręs. Vienas laukinis žvėris nėjo prie uolos ir katinui norom nenorom teko eiti vienui vienam. Tu iš laukinio miško? Laukinis padarė. Kągi čia keliavai? Aš katinas ir vaikštau vienas kur noriu. Štai dabar atėjau tave aplankyti. Pavėlavai, laukinis padarė. Daugiau man nebereikia nei tarnų. Nei draugų. Aš ne tarnas ir ne draugas, aš katinas. Ir vaikštau, kur noriu. Tai ir keliauk iš čia savo sveikas. Eik, kur tik nori. Mano priešo žmona. Nejaugi tu niekad neduosi man paragauti. To balto ir šilto pienelio. Tu tokia išmintinga. Tu tokia gražuolė. Taip, aš žinojau, kad išmintinga. Bet kad aš esu gražuolė, nežinojau. Už tai tu pagirk mane? O ne, šitą nesulauksi, ne. O jei sulauksiu? Na, jeigu nors kartą pagirsiu tave, ateik pas mus į olą, kada tik panorėsi. O jeigu tu du kartus mane pagirsi, a? Šitą niekad nesulauksi, ne. O jei sulauksiu? Tada ateik ir šildykis prie ugnies. O jeigu tu tris kartus mane pagirsi, a? Tris? Tada... Tris kartus per dieną gausi pieno, kol gyvas būsi. Tu įėjimo į olą užsklanda. Ir tu karštojo olos ugnie, ir jūs pieno podinės. Būsite mano liudininkais. Atsiminkite, ką pasakė mano priešas, mano priešo žmona. Prabėgo daug metų, o katinas kaip ir anksčiau vaikštinėjo vienas, kur norėjo. O, seniai mūdų nesimatėm. Kaip gyvoji? Puikiausiai. Vaikštinėjau, kur tik noriu. Aš žinau naujieną, oloje kūdikis. Naujas naujutėlis, mažas mažutėlis, storas starutėlis. Ir moteris jį labai myli. O ką mėgsta kūdikis? Kad minkšta ir švelnu, o paskui, kad su juo žaistų. Puiku, jeigu taip, mano valanda atėjo. Lauk manęs rytą. Tuojau aš jam parodysiu raganosį. Ach, koks kvailas vyras.
Ink, žaisk. O mamai reikia dirbti. Ir ateisiu į olą, kada norėsiu. Nagi, prisiriš prie siūlo špulelę ir tampyk ją grindimis. Ir kūdikis juoksis garsiau, negu dabar verkia. Kaip šauniai tu sugalvojai? Štai ir antrą kartą tu mane pagyrei. Dabar aš sėdėsiu prie ugnies, kiek tik norėsiu. Tai tu savo burtais pašaukiai pelę? Koks tu šaunuolis, koks tu vikrus. Aš tris kartus tave pagyriau. Ir dabar tris kartus per dieną gausi pieno, kol gyvas būsi. Kai vyras grįžo iš medžioklės, moteris jam papasakojo apie savo sutartį su laukiniu katinu. Susitarkime ir mes. Gyvenk uoloje amžinai. Bet jeigu tu gaudysi blogai peles, ar nelaiku pasipainiosi man po kojomis? Aš į tave paleisiu šitą batą. Ir taip kaip aš elgsis visi. Visi tikri vyrai. O dabar? Aš noriu miego. Atnešk batus, pašauk šunį ir nuramink kūdikį. Tu jau, mielasis. Drauguži, drauguži, į vietą. Jeigu moteris atneš jam batus, tai nebus tokia protinga, kaip atrodė. Kodėl? Šiandien aš pasipainiojau po kojomis. O jeigu rytoj pasipainios, jinai... Nejaugi tu manai? Ateitis parodys. Kis. Eik namo. Jis miega. Ateisiu, kai panorėsiu. Aš katinas? Mėgstu vaikščioti vienas. Kur sugalvoju, ten ir einu.